Rytinis – vienas populiariausių ir originaliausių lietuvių liaudies žaidimų. Beje, kiekviename Lietuvos kampelyje jis buvo vadinamas skirtingai – ripka, rifle, ritule, katilka. Žaidimo aprašymas rašytiniuose šaltiniuose aptinkamas dar 17 amžiuje. Rytinis į futbolo stadionus persikėlė tik 1923-aisiais. Kūno kultūros mokytojui Karoliui Dineikai apibendrinus žaidimo taisyklės bei nustačius žaidėjų skaičių. 1957-aisiais Vilniuje surengtos pirmosios rytinio varžybos tarp Kauno ir Vilniaus komandų, o po 3 metų pirmasis čempionatas. Neseniai rytinio aistruoliai šventė šios sporto šakos 50-metį. Pasak federacijos prezidento, pagrindinis žaidimo tikslas – ripkai ridenti į kitos komandos vartus. Komanda 7-7, 6 žaidėjai ir vartininkas. Pas mus yra labai draugiškas žaidimas, nes mes nesuseinam, nekontaktiniai sporto šaka, čia ne futbolas, ne krepšinis, mes viens kitam neįspiriam, nesumušam, mes stovim panašiai apie 20 metrų atstumu. Ir vienos komandos tikslas yra praridėjant į kitos komandos ginamus vartus. Vartai tai yra visa galinė linija. Yra vartai 3 taškai skaičiuojami, o visa galinė linija 1 taškas. Ripką galima stabdyti tik lazda, dar vadinama ritmuša. Tačiau patį įrankį reikia mesti tik ranka. Nu, vartininkai ir tokie gladiatoriai, ten jie, kad ta ripka, nu, jinai guminiai, kaip aš sakau vis, bet jinai sveria apie 700 gramų, jinai lėkia apie 30-35 metrai per sekundę greičiu. Tai didelis smūgis gaunasi ir tikrai, jeigu ten neprofesionaliai kažkas sustabdo, tai būna skauda. Lazdas iš ruplėto beržo sportininkai gamina savo rankomis. Jų užtenka keliems sezonams. Šio draugiško žaidimo populiarumas, pasak Diržiaus, kasmet įgauna vis didesnį pagreitį. Ekonominė krizė ne su finansais prastėja, tai su rytiniu kaip tik gerėja. Ir komandų šiaip, ir prieš 2 metus dasijungė viena, dabar šiemet dar kita dasijungė. Ir daugėja, ir entuziastų daugėja, nes čia mes visi entuziastai esam, čia neprofesionalai, kurie nieks negauna algos. Dabar Lietuvoje yra 6 rytinio komandos – Vilniuje, Kupiškyje, Klaipėdoje, Šiauliuose ir kituose miestuose.